Labas rytas, bičiuliai. Mes sveikiname su jumis iš Graikijos, šalia vieno iš gražiausių ežerų Graikijoje. Ir mūsų rytas, kai visą laiką prasideda nuo pusryčių, tai iki jų dar reikia prasieiti, tai gaunasi tokia nedidelė mankštelė. Šiaip smagu, kad va tokie apartamentai ir su pusryčiais dar. Jo, čia kaip viešbutis skaitosi, bet jis turi atskirus kompleksus, namukus. Jo. Tai labai smagus. Ir šią naktį smarkiai lyjo, bet dabar, kai išėjom, labai gaivu ir nebelyja, tai tas džiugina. Bet ir nėra labai šalta. Ne, nešalta. Čia aš taip rankas laikau. Lygtais būtų labai šalta. Sargas sėdi. Labas. Labas. Labuka. Labas. Įleisi mus? Įleisi? Tik. Ne. Įleisk. Kita vieta šiltai mėgau. Hello. Good morning. Vis lauks? Tai jau nieks nevalavo. O, yra kartinė. Taip. O, Karolė. Karolina gaus daug nutelos. Aišku, kol kas mes taip kukliai, nedrąsiai, bet vieni sėdim, tai nėra taip gėda, vaikščiot 10 kartų. Mariui niekada nebūna gėda, neklausykit jo. Aš aišku juokauju, tikrai negėda man, aš iš ryto valgau labai sočiai ir namie valgau labai sočiai ir tuo labiau prie švediško stalo nesusilaikau visiškai. Parodyk pilvą savo. Taigi žiema prasideda. Greičiausiai dabar yra sekmadienio rytas ir jūs žiūrit prie pusryčių, tai ir mes jums linkime skanaus, kas valgot, o kas nevalgot. Eikit valgyt. Karolinos skaniausia nutela. Bet dar su kažkokiu pyragu. Bet yra ir atskirai įdėti, jeigu čia bus per mažai. Čia kažkokia. Jau šlapias pyragas. Skanu. Padarė tikros graikiškos kavos. Labai įdomus procesas. Šitą virduliuką stato į karštą smėlį. Sulaukia, kol užvirs ir iškart su tirščiais pila į puodelį. Ir dar atnešė prie kavos. Nežinau, kas čia tokio bus. Aš greičiausiai įtariu, kad bus svarainis arba koks imbieras. Bet greičiausiai bus svarainis. Reikia šiek tiek atsikasti ir užgerti kavos. Paklausėm, kuom skiriasi turkiška kava nuo graikiškos. Tai turkiška yra labai juoda kava, o graikiška yra ruda. Tokia šviesi. Nuima kartumą. Nes cukraus. O kas jam vidui? Guminukas, žinok, aš galvojau, kad svarainis bus. Pamėginau pats padaryti kavą. Gavosi ne idealiai. Gavosi tik pusę puoduko. Bet pirmą kartą. Bet šiaip labai įdomiai. Reikia mums namie tokio, žinai, virdulio didelio. Pusė virtuvės, žinai, užima. Ir su tirščiais. Bet supranti, tie tirščiai labai smulkus.
Jie labai gerai nusėda ir visiškai nesijaučiu. Sakai, dar vieną pyragą suvalgyt gal? Ne. Pažiūrėti save. Čia toks megztinis storas, aš tau pasakysiu. O tu kaip tik prikarksėjai vakar, sakei, kad čia lys, nepakilsim į kalną, nu tai va, prašau. Ačiū, aš stengiausi. Reik turės. Štipai? Štipau. Nešalta visiškai. Na va, atėjo, žiūrėk, draugelis. Labas, ateik čia, ateik. Ateik, tu. Ateik. Šlapias. Smirdantis šlapias. Ateik. O dabar žaisk su juo čia. Jis dabar norės į vidurį. Nenorėsiu. Negalim. Aš dabar stoviu čia po stogeliu ir laukiu savo princo ant balto žirgo. Lietus lyja, nenoriu plaukų šlapint. Tikėjausi graikiškų geresnių orų šiek tiek. Bet nėra ko norėt, dabar yra spalio pradžia. Ačiū. Čia mes pravažiuosim? Ne, panašu. Ne, nepravažiuosim. Nepravažiuosim. Tai aš įtariu, kad šiandienos vlogas bus iš mašinos. Iš kavinės kokios nors dar. Aš šiaip labai dabar neblogą kelią esu nustatęs. Nėra kažkokių ten lankytinų vietų, bet tiesiog labai gražus kelias, daug labai bus serpantino, vingiuosim gan ilgai, 100 km važiuosim apie 2 valandas, 2,5 valandas. Tai greičiausiai už vairo matysite mane. Jo. Vyksta jau pasikeitimas. O, pažiūrėkit, koks gražus ežeras. Šiaip dabar važiuojam daugiau į pietus, tai turėtų pasitaisyti oras, šilčiau būt, mažiau lietaus. Nes norisi šioje kelionėje dar gauti šiek tiek saulės, paplūdimių. Kažkaip nesitikė, kad mes gausim saulės šioje kelionėje. Toks jausmas, kad jau atėjo ruduo. O, atsargiai. Tai aš apvažiavau per vidurį. Gerai, šilnuolė. Aš mačiau vakar Facebooko storyse tarp pažįstamų, kad kažkas irgi keliauja Graikijoje ir pagal lokaciją pažiūrėjau, kad jie žemiau ir ten buvo gana šilta su maikutėmis. Saulė švietė, tai gal? Dar gausim 100% saulės. Čia kalnuosi tiesiog. Nu, jeigu Marius nesakys, kad rytoj lys, nekarksės, tai gal ir gausim. Sakyk, rytoj bus saulė. Rytoj bus saulė. Ir visas likusios atostogas bus saulė. Jo. Sakyk, kartok. Aš labai džiaugiuosi, kad Karolina vairuoja. Man labai patinka. Važiuoji tiesiog atsipalaidavęs dabar. Dairaisi visur. Biški ramiau Karolina važiuotų, tai būtų dar geriau. Aš labai važiuoju. Aha, labai staigiai viskas čia vyksta. Nestaigiai, o greitai.
Labai smagiai mes vingiuojam, ne vienos mašinos nėra, asfaltas tobulas. Čia toks šalutinis kelias, kai iš ryto planavau, tai aš galvojau, kad bus vietomis netgi žvyrkelių, bet tiesiog tobulas, mašinų nėra, būtinai mes su Karolina kažkada suplanuosim motociklus atvežti į Graikiją ir čia pasivažinėti. Jūs tik pažiūrėkit. 100% su mocu grįšim. Karolė, žinau, kitais metais ne Ispanija, o Graikija bus. Ir čia galima, nežinau, 2 savaitės laisvai važinėtis. Pažiūrėk, kaip ten atrodo. Labai neblogas tarpeklis. Įspūdingai atrodo. Netikėtai pasikeitė vaizdas, važiavo miškelis, tokie lapuočiai ir taip momentaliai pasibaigė, prasidėjo tokios žemos eglutės, pušelės. Mes kilsim dar šiek tiek aukščiau, ten pagal viską turėtų būti perėję. Nelabai aukštai, ten apie 2 kilometrai. Čia yra va tokių va žvyrkelių. Tai va aš bijojau vietomis, kad gali būti va toks va kelias. Aš čia užlipsiu dar aukščiau. Važiavo 2 motociklistai, bet tokie apsirengę šiltai. Nes nėra labai karšta. Dar prie to viso lietus. Karolina sėdi mašinai sušalus. Ko tau pastovi taip šalta? Iš čia šalta? Nešalta taip. Šalta. Labai čia gražu. Labai faina. Tai mes biškai aukščiau pakilsim, vėl sustosim. Bet tai atsivažiavo. Taip apsirengė šiltai. Pagal viską turėtų būti dabar pakilimas į šitą kalną. Bet labai gaila, kad ten debesis. Bus labai daug serpantino, labai staigiai. Ten turėtų būti perėja ir nedidelis ežeriukas. Šiaip turėtų būti gražu. Gal netgi pastovėsim šiek tiek ilgiau, palauksim, gal išsisklaidys. Buvom sustoję ir su dviratininkais pakalbėjom. Šiek tiek, jeigu aš gerai supratau, tai jie startavo iš Slovenijos su dviračiais. Tai važiuoja visą Kroatiją, Juodkalniją, Albaniją ir dabar Graikiją. O dviratininkų amžius yra 60+, tai tikrai. Tokie senukai, švys. Įspūdingai. Sakai, žvyrkelį reikia išlūk? Tai man rodo navigacija pro žvyrkelį. Pažiūrim. Pabandom šiek tiek pavažiuoti, gal bus asfaltas. Ir bijojau, kad gali prasidėti žvyrkelis. Bet pažiūrėk, o per kitą pusę negalima? Ne, per kitą pusę. Gal bus asfaltas? No, Karolina offroad. Žinai, svarbiausia, kad nebūtų balos. Nes jeigu pliurza prasidės, tada apsisuksim. Kol kas dar pusivelė. Vis dėlto mes apsisukam, nerizikuosim važiuoti. Čia neilga atkarpa, ne iki pat viršūnės. Bet gali būt,
kad prasidės tešlynas ir mes pastriksim. Tai geriau tokią kilpą padarysim asfaltu, bet vis tiek pakilsim į šitą viršūnę. Navigacija bando biškį sutrumpinti kelią. Jeigu nebūtų lietaus, tai važiuotume 100%. Kalnuose svarbiausia laiku apsisukti, nes po to kelio atgal nėra. Jeigu žinai, kažkur bus staigus labai nusileidimas, po to jau pakilt nepavyks, dar su opeliuku. Aš jau visą dieną už vairo važiuoju. Ir Marius net man nieko neduoda valgyti. Kai aš šone sėdžiu, tai jis visą laiką duok man tą, o dabar man nieko neduoda valgyti. Ir sako, kai atvažiuosim į viršų, tada duosiu. Aha, tas viršus vis nusikelia dar pusvalandžių iš Vinkelį važiuojam ir taip neduoda man valgyti. Viršui pavalgysim makaronus, vakarykščius. Ne, jie šalti, aš kriaušiu valgus. Ko tau šalti makaronai būna? Vis dėlto žiemą būna uždarytas šitas kelias. Kol kas šlagbaunas pakeltas. Daug labai akmenų ant kelio. Turėjai taip padaryti. Nedidelė apžvalgos aikštelė tokia, jeigu čia galima pavadinti. Tai sustojom pasigrožėti. Šiandien visas vlogas iš mašinos, bet ką jau padarysi, toks oras. Iš tikrųjų ir planavau namie šitą dalį Graikijos tiesiog pravažiuoti, pavingiuoti, nes vidury Graikijos nėra labai ką pamatyti, tiesiog keliai gražus, kaimeliai, bet kažkokių lankytinų vietų tai aš neradau. Šiek tiek pastovėjom, kojas pamankštinom, pavaikščiojom. Aš tiksliau pavaikščiau, Karolinai lietus lyja, nelipa iš mašinas ir galima bus važiuoti toliau. Visai nedaug liko, apie kokius 7 kilometrus. Norisi tikėti, kad kitoj pusėj bus gražesnis oras, nes dabar tai pastoviai lyja. O, koks vėjas! Mes netgi sustojom pasižiūrėti. Kaip gražu! Karolina nelipa. Davai, lyp. Šaltas vėjas. Nešaltas. Oho, nešaltas! Biški pučia. Nu, man čia labai patinka. Ir kaip visada, visus kelius, visas lankytinas vietas rasite po video aprašyme. Ten bus nuoroda, užeisit į mūsų Contribui. Ir ten aš jau pasistengsiu padalinti kategorijas, šalis. Kol kas greičiausiai yra tik 2 kategorijos. Gal kokią Latviją, Rumuniją, bet aš po biškį pildau. Tai planuosit kitais metais kelionę. Užeikit, pasižiūrėkit, gal ten pasisemsit kokių idėjų. Nu ką, važiuojam toliau. Visai nedaug laiko, Karolė. Gal duosi man? Ne. Neduosi? Ko tipo ant finišo aš atvažiavau visą kelią. O Dieve, ten visas kelias. Jo, tai žinok, reikia važiuoti, žinok. Čia ne šiaip savo vieni mes važiuojam. Daugiau čia nėra mašinų. Važiuok tik kairiau. Tai aš iš vis... Kuo toliau nuo olos. Reikia, žinok, greičiau įveikti šitą atkarpą ir bėgti iš čia. Aš pravažiuosiu šitą akmenį. Jo, per vidurį gali paleis.
ir viskas, viršūnė. Taip. O čia vat sustosim. Į dešinę važiuok. Nu, aš išlipsiu į lauką, patikrinsiu, ar vėjas stiprus ar ne. Nes mašiną sėdim, tai nesijaučia visiškai, atrodo šilta laukia, bet tik duris atidarai. O, žiūrėk, nėra vėjo. Ne, yra. Čia bus toks nedidelis tunelis, pravažiuosim ir būsim jau kitoj pusėj. Aš kažkaip tikėjausi, kad droną pakelsiu čia viršūniai. Labai stiprus vėjas. Čia kažkur turėtų būti ežeriukas. Bet manau, kad prie šito ežeriuko neverta važiuoti. Čia dabar pro tunelį važiuosim tokį. Mes galim pavalgyti. Galim pavalgyti. Nu, stosim kaip nors gražiau. O, žiūrėkit ten jau. Pasisveikinu. Pirmą bėgį žvelgdus. Tikau įjungiu čia pirmą bėgį. Aš žinok, kelio nematau. Čia gal nėra kur važiuot? Eik tu šikt, kaip čia baisu. Aš galvojau, čia tiesiog pasibaigė. Norėjai gražesnio vaizdo, o gavai tiesiog visišką rūką. Jo, tikėjausi, kad bus iš kitos pusės gal ir gražiau. Bet Pas mus čia jau pasikaupė labai daug maisto. Turim visko mes čia. Ananasai. Kas čia? Serbentai juodi. Sausainiai, sultis. Nori riešutų sviestą? ne. Kriausia? Ne pati skaniausia. Oi. Nes parduotuvė pirkta. Ne nuo medžio nuskinta. Mes dar turim sausų pusryčių. Šiaip taip šiltai, jaukiai taip sėdim, valgom. Labai faina. Čia toks neblogas turėtų būti slidinėjimų kurortas. Gan aukšti kalnai. Ir mes dabar tų tarpų ieškosim nakvynės savo. Jo, suplanuosim, kur važiuoti dabar. Mes čia pastovėjom pusvalandį. Oras visiškai nepasitaisė. Gal net sakyčiau subjūro. Subjūro. Švis. Lietus pyla. Nieko nesimato. Tai per tą laiką mes užkandom ir susiradom viešbutį, tai dabar iki jo ir lėksim. Čia visai netoli. 22 km, 30 minučių. Aš manau, nusileidimas bus žymiai paprastesnis. Nu, bet lietus lyja, nepamiršk. Nu taip, taip. Smarkus. Tikriausiai visą nusileidimo laiką mūsų sups toks vaizdas, kur nieko nesimato, pilka ir niūru. Ir dar valytuvai tik va taip va vaikšto. Beveik nusileidom iki pat apačios. Pagaliau pavyko išvažiuoti iš debesų. Tai net biškį prašviesėjo akise. Kaip gerai, kad Karolina vairuoja, jūs nepatikėsite. Mariui dar betrūksta alaus, taip čik atsidavina. Nu ne. Tada pradėsi, žinai, už vairo imt. Kaip tu vairuoji? Tai kada nors gyvenime turėsim kemperį. Klemba, kaip aš džiaugsiu, kad tu vairuosi pastoviai. Autostradą stovim, ten porą tūkstančių kilų Karolė varo savo. Tai autostradą aš galėsiu šonė sėdėti, bet patėliais negalėsiu. Ir su autostradą reikės važiuoti. Bet į serpantinų su kemperiu važiuoti, tai... Pragaras, man atrodo. Jo. Nu, bet supranti, kažkur kalnuose pamiegoti, man atrodo, čia yra čia tai tobula. smagu, auksisų. Mes atvykom, aš visą dieną pravairavau serpantinais, belenkai pavargau.
Man atrodo, kad Marius irgi pavargo sėdėti tiesiog. Mes atvykom prie savo viešbučio ir mus pasitiko tokia močiutė, kuri nekalba nei žodžio angliškai ir kažką bando pasakyti, tai aš aiškinu kažką sutranslate'inu ir išsiaiškinom, kad tuoj turi kažkas ateiti ir mūsų įleisti į numerį. Bet tokia maloni, va, greičiausiai jau su mašina važiuoja, bet močiutė tokia gera. Ja. Senai mes neturėjom tokios patirties, kai reikia viską aiškintis per translate'ą. Dabar mus nuveš greičiausiai ir parodys, kur yra pusryčiai. Sėsi ir aš važiuoju, va čia tai nuotykis. O Marius sakė, ką mes veiksim taip anksti atvažiavę. Aš dar turėjau mintį nevažiuoti. Greitai mes čia prasilėkiam, Karolinai šiek tiek blogą pasidarė. Tai jeigu aš taip visada vairuočiau, tada... Aš su maišeliu važinėjau. Jo, su maišeliu važinėtų Karolina. Šiandien apartamentus viešbutį rinko Marius. Vienas pliusas, jeigu būtų karšta vasara. Balkonas. Čia nebuvo labai didelio pasirinkimo. Gal keli viešbučiai tik šitam regione. Už šitos apartamentus sumokėjom mes 54 eurikus su pusryčiais. 53? O, 53. Karolina labai greitai čia parašė vakarienę mums iš vakarykščių makaronų. Kaip greitai parašiau, taip greitai Marius viską ir sugadino. Bet tu pastūmiai. Nu taip. Arbatas štat neišpyliau. Dabar tai šiaip norisi verkti, nes čia toks gražus vaizdas. Nu bet tu nufotkinai, Karolė, gespėjai. Taip, Instagramą įkelsiu gražų vaizdą. Nu, Ir reikia dabar padaryti ir minutę po. Tai norisi tikėti, kad rytoj pagerės orai ir važiuosim jau arčiau jūros ir bus toks paplūdiminis daugiau poilsis. Nu kaip čia vakarykščiai makaronai. Visai neblogai. Va, sulčių įpyliau. Gerai, kad nieko nebuvo apačioj. Pažiūrėk, kaip bėga. Ja, mūsų draugelis. Labas. Tik. Koks geras, Antie. Mes išėjom su Karolina prasieiti, bet iškart lietus prasidėjo. Tai eisim į restoraną. Kai tokie orai už lango, tai tik belieka sėdėti restorane, valgyti, gerti. Tai mums jau atnešė salotas. Apsisakėm daugiau žalumynų ir dar ateis kiauliena. Rytoj važiuosim prie jūros, tai turėtų būti saulė, kiekvieną dieną kepint, gulėsim, deginsimės, maudysimės, gal. Bet šiandienos diena tai tokia, vien tik mašinai prasidėta. Šiaip gražiai pasivažinėjom, viskas gerai. Aš išvis pailsėjau tiesiog tobulai, Karolina gal šiek tiek pavargo, tik kad nebuvo ką aplankyti, tiesiog buvo gražus kelias ir viskas. Nei muziejų, nei kažkokių lankytinų vietų, visiškai nieko, tiesiog kelias buvo. Su motociklu čia būtų išvis tobula. Na ir atkeliavo mums jau kiauliena, kiaulienos šašlykas. Atrodo labai skaniai, buvo pasirinkti arba kiaulieną, arba vištieną. Aš labai norėjau, kad prie šio šašlyko būtų bulvytės, tai jos yra, reikia paragauti. Aš labai mėgstu bulvytės. Žinok, būsim grįžę iš šitų atostogų, kaip iš kokios Turkijos, viskas įskaičiuota. Valgom ir valgom. Bet ar būna kada nors kitaip? Mes visą laiką valgom ir valgom. Iš tikrųjų taip atrodo tik, bet daug ir judam, vaikštom, sportuojam, pastoviai. Bet pavalgyti mėgstam irgi. Labai mėgstam pavalgyti. Labai. Aš galėčiau tik valgyti ir valgyti.